paprastai žmogaus protas klasifikuoja ir klijuoja tokias etiketes. Svarbesnis, nelabai svarbus ir taip toliau. Jėzus klausė, koks yra pagrindinis įsakymas. Mylėk Dievą visą savo širdimi. Antrasis panašus į jį. Mylėk savo artimą kaip save patį. Antrasis nemažiau svarbus. Todėl turime įdėti tiek pat pastangų artimo meiliai, kiek ir meiliai Dievui. Dievas trokšta tiek vieno, tiek kito. Dievas yra meilė. Dievo žvilgsnis yra meilė. Žmogus, sukurtas pagal Dievo paveikslą, yra sukurtas mylėti ir realizuoti mylėdamas. Dievas yra visos tikros meilės šaltinis. Kas gyvena Dieve, prisipildo meilę ir eidamas per gyvenimą skleidžia meilę. Šitaip tampa Dievo bendradarbiu, kuriant geresnį, žmoniškesnį ir dieviškesnį pasaulį. Mylėdami artimą, įeiname giliau į Dievą. Įėję giliau į Dievą, atrandame, jog visi žmonės esame viena dangaus tėvo šeima su vyresniuoju broliu Jėzumi centre. Kaip išgelbėtojų ir Dievo dvasia, kaip vienybės saito, šventoji Teresėlė kelis mėnesius prieš mirdama rašė. Šiais metais Dievas man suteikė malonę suprasti, kas yra meilė. Anksčiau neįsigilinau į šios Jėzaus žodžius. Antrasis įsakymas yra panašus į pirmąjį. Dažniausiai skyriau laiką mylėti Dievą ir jį mylėdamas supratau, jog mano meilė turi reikštis vykdant Dievo valią. Kodėl mūsų visuomenėje tiek daug socialinių konfliktų ir tiek mažai artimo meilės? Kodėlgi yra tiek daug nepasitenkinimo ir skundų? Pagrindinė priežastis yra pavojų, skelbintis viešpataujantis meilės trūkumas savo pačiam. Kaip tai rodo žalingi polinkiai nikotinui ir kitiems narkotikams. Piknaudžiavimas nesveikais skanėstais, netvarkingas miegas ir gyvenimas. Auganti vis labiau visuotinė apatija dvasiniam maistui. Daugelis žmonių ateina prašyti maldos, pasakodami savo sunkumus. Beveik visada problemos ištakos yra. Aš savęs nepriimu tokio, koks esu. Savęs nemyliu. Kodėlgi nepriimu? Nes supainiojau savo tapatybę. Nuo pat vaikystės, nesąmoningai, aš susitapatinau su proto suformuotu savo paveikslu. Kartais esu nevertinamas ir mano savigarba yra žema. Kartais žiūriu į save veidrodyje ir esu nepatenkintas tai, ką matau. Paauglystėje tariuosi su savo proto veidrodžiu ir nepriimu to, ką matau, kadangi šį paveikslą vadinu aš. Todėl tampu savęs atmetimo auka. Jeigu savęs nepriimu ir nemyliu tokio, koks aš esu, taip pat negaliu priimti kitų tokių, kokie jie yra. Ir tikrai negaliu jų mylėti. Priimu kitus pagal tai, kiek jie yra man naudingi, bet ne pagal tikrąją jų vertę. Ir nesugebu juos mylėti be išskaičiavimo. Jei norime išspręsti šią problemą, eikime prie jos šaknų. Kalbame apie identiteto sutrikimą. Esame labiausiai paplitusios ir kenksmingiausios mūsų planetoje
klaidos aukos. Klaidos, kuri yra tiek ginčių, tiek konfliktų, tiek žaizdų ir skausmo priežastis. Vien dėl to, kad apgintumėm kažkokį vaiduoklį. Esant kokiai nors problemai, ego visada galvoja spręsti ją rytoj. O rytoj yra visada rytoj. Dievas gyvena ir veikia amžinajame dabar. Visada pasiruošęs išspręsti problemas šiandien. Labai išmintingas šventojo Anzelmo patarimas. Įeik akimirkai į save, atsitraukęs nuo savo minčių, maišaties. Įeik į savo sielų buveinę. Palisėk nors vieną akimirką Dievo akivaizdoje. Mano siela, sakyk Dievui. Viešpatie, ieškau tavo veido. Trokštų matyti tavo veidą. Išmokyk tavęs ieškoti ir pasirodyk tam, kuris tavęs ieško. Trokšdamas tavęs, ieškosiu. Ieškodamas tavęs, trokšiu. Mylėdamas tave, sutiksiu ir sutikdamas, tave mylėsiu. Kai įeinu į save patį, atsitraukęs nuo savo jų minčių maišaties, pamatau, jog aš nei silpnas, nei nesaugus, nei toks, su kokiu mane sutapatino protas. Aš išsilaisvinu iš didelės klaidos, pradedu gyventi šviesoje, suvokiu savo tikrąjį aš, suprantu, kad esu vienas su savoju Dievu, esu jo paveikslas. Jo šventa šventovė, šviesos būtybė, jo amžinos meilės objektas. Kai matau, kas esu, jo malonės dėka priimu save su dėkingumu ir myliu tai, ką jis myli manyje. Šitai pašalinama didžiausia kliūtis visiems kitus mylėti. Jėzus Kristus yra Dievo šlovės atšvaitas. Tai pats autentiškiausias vis aš, kuris perėjo per šį pasaulį, nepaisant visų kritikų, kurių objektų teko jam būti. Jis buvo laimingiausias. Suvokė, jog jis yra Dievo paveikslas. Jėzus matė Dievo paveikslą kiekviename žmoguje. Todėl jos spontaniškai mylėjo, neklyjuodamas blogo ar gero, žydo ar svetimtaučio etikečių. Kaip tai daro mūsų protas, taip jis sekė savo tėvu, kuris kiekvieną iš mūsų vadina mūsų vardu ir mus myli visa neapriepiama meilė. Tarsi neegzistuotų daugiau niekas kitas visame pasaulyje, nes Dievo meilė yra viena ir nedaloma. Dievo sūnus įsikūnymu sustapatino su visais ir kiekvienu žmogumi. Mažu mažiausiai nuo savo krikšto Jordane Jėzus suvokė šį slėpinį. Tai reiškia, kad Jėzus matė kitus kaip savo tęsinį, begalinį, paslaptingai aš. Mylėti kitus kaip save patį Jėzui buvo savaime suprantama ir nuostabiausia, gražiausia. Prieš užbaigdamas savo piligrimystę sakė: aš jums duodu naują įsakymą, kad jūs vienas kitą mylėtumėte kaip aš jūs mylėjau. Tai dar viena neįkainojama dovana, tarsi sakanti: aš jums duodu savo širdį, kad jūs mylėtumėte mano meilę. Teresėlė komentuoja: Jėzus, nurodydamas savo mokiniams naują įsakymą, kalba apie tokią artimą meilę, kokią jis mylėjo ir mylės
iki amžių pabaigos. O viešpatie, pažįstate mano silpnumą, mano netobulumą geriau nei aš pati. Žinote, jog niekados negalėčiau mylėti savo seserų, kaip jūs mylite jai, o mano Jėzau, jų nemylėtumėte manyje, kadangi norėjote man suteikti šią malonę, įsakėte naują įsakymą. O kaip mylėti šį įsakymą? Nes jis man teikia tikrumą, jog jūsų valia yra mylėti manyje visus tuos, kuriuos man įsakote mylėti. Taip žinau, jei myliu artimą, tai vien dėka Jėzaus, kuris veikia manyje. Ir kuo labiau esu susivienijusi su juo, tuo labiau myliu visas savo seserį. Šventasis kryžiaus Jonas patarė pažvelgti į vienuolyną ar į dabartinę situaciją, kaip į Dievo dirbtuves. Žmogus įeina kaip akmens luitas, iš kurio turi išnykti šedevras – Jėzus. Kiekgi reikės skaptuoti ir šlifuoti. Žmonės tavo aplinkoje yra Dievo darbininkai, kad tave apdirbtų ir šlifuotų. Vieni žodžiai įrodys, kiti darbais, kiti savo būdų, kad jaustumėsi, jog tavęs negerbė ir nemyli. Viskas vyksta pagal dieviškąjį planą ir vadovaujant didžiajam menininkui, pašventintojui. Dievo dirbtumėse išmokstami tikrai mylėti, sugyvenant su žmonėmis, kurie išbando mūsų meilį. Kartais iššoka į areną ego ir bando užverti širdį bei sulaikyti meilės srovę. Tai akimirka, kai Dievas į mus žvelgia ir mus prašo, kad žvelgtume į jį ir pripažindami savo vargingumą, prašydami paskolinti jo širdį. Jei taip darysime, Dievo meilė tekės per mūsų meilę. Ši švelni ir išliekanti meilė niekada nepasiduoda ir galiausiai visiškai nugali. Atsinaujinanti savo proto dvasinėje gelmėje, apsivirti naujoju žmogumi, Kristumi, sukurtų pagal Dievą, dievišką teisumą ir tiesos šventume. Tai tampame tikrovę, kai žvelgiame giliai į savo būtį ir suvokiame, kad per dvigubą malonės stebuklą esame viena su Kristumi ir esame viena su visais, kurie mus supa, ir su visa žmonijos šeima. Ir dar stipriau, tai vyksta, kai pabunda sąmonė ir jie prisiema atsakingumą už mano mintis, jausmus ir troškimus. Protas, sąmonės kontroliuojamas, yra begalinė kūrybinė jėga. Meilės vedama atranda tūkstančius būdų daryti gerą kitiems, sekant Jėzumi, kuris praėjo darydamas gerą. Tokiu būdu įeiname į šlovingą Dievo vaikų laisvę, kurie, kaip sako šventasis Augustinas, su viena kita mylinčių ir patraukiančių širdžių kibirkštimi, atsispindinčia veide, žodžiuose, akise, tūkstančiuose švelnumo gestų ir verdamas židinio valgis, prie kurio sielos susivienija kartu ir kur daugelis tampa viena. Tikra meilė yra laisva nuo prisirišimo. Ji yra stipri, graži ir vaisinga, kaip Dievo dvasia. Šventasis Paulius ją vadina dvasios vaisimi. Ji yra lydima džiaugsmo
ramybės ir visų paprastų ir nuostabių gyvenimo dalykų, kaip ir draugystė, gimstanti iš dvasios, yra tyra ir stipri, didelė dangaus dovana. Sąmonės pabudimas radikaliai pakeičia žmogaus žvilgsnį į kitus. Įeinama į vienovės slėpinį. Taip meilė taptų vis natūralesnė ir spontaniškesnė, kaip kad mylint save. Mūsų mylimas mokytojas labiau nei vienybės trokšta vienumo. Tegu visi būna viena, kaip tu tėve, manyje ir aš esu tavyje. Tegul ir jie bus viena mumise. Tai pasiekiame, kai įeiname į slėpinį ir širdies akimis matome, kad esame vienas su Dievu, vienas su visa žmonių šeima ir su visu žmogiškumu, su visa kūrinyje. Šitaip tampame tikraisiais užtarėjais su Kristumi, bendrystėje su visais šventaisiais. Taip visas mūsų gyvenimas tampa užtarimu. Meldžiamės už bažnyčių vienybę. Geriau įsižiūrėjus atrodytų kažkas absurdiško. Iš tikrųjų, bažnyčia savo intimioje būtyje yra viena ir negali būti daugiau nei viena. Tai trejybės projekcija laike ir erdvėje. Susiskaldimai egzistuoja tik narių galvose. Tiesa, taip pat ir žmonija pati savyje sukurta Dievo yra viena. Susiskaldimas yra proto produktas, kaip antai karai ir konfliktai. Tikrai turime išmelsti dangaus, kad šlovės Tėvas atvertų mūsų širdies akis ir pažadintų mūsų sąmonę. Viešpatie, leis mums pamatyti tai, kuo esame. Viešpatie, mano Dieve, tu be galo didis, apsigobė šviesa lik drabužių. Kai meldiesi, tavo dvasia pasineria Dieve, jautiesi įsuptas į jo šviesos ir grožio apsiaustą. Gausios yra tokios maldos malonės pradžioje išmokti matyti save taip, kaip tave mato Dievas. Dalyvauji jo šviesoje ir grožyje. Tokiu būdu tampi pajėgus tikrai mylėti save nuolankiai ir dėkingai. Ir galėsi mylėti kitus kaip save patį. Savo pavyzdžiu, savo malda, nežinodamas kaip veiksi, kad ir kiti būtų įsupti į Dievo šviesos apsiaustą. Tai ir yra tavasis užtarimas.